Sveiki, mėlyjeji. Šiandieną, lapkričio 27 dieną, prasideda BOGO akcija produkto Glutamin Prime. Tai yra 2 už 1 kainą. Šitas produktas yra kaip pelytė toje pasakoje apie ropę. Mes kiekvienas žinome, kokį vaidmenį atliko ta pelytė šitoje pasakoje, kokį labai svarbų vaidmenį. Tai Glutamin Prime yra lygiai taip pat kaip ta pelytė, kuri atlieka nematomas funkcijas, bet labai svarbias mūsų organizmui. Tai štai šitas produktas už pakankamai subtilę kainą, jame yra ingredientai, medžiagos, kurios padės dalyvaus visuose procesuose, apie kuriuos aš dabar pakalbėsiu. Šitas produktas yra vadinamas Glutamin Prime pagal didžiausias amino rūgšties glutamino sudėtį šiame produkte. Ji yra labai svarbi mūsų raumenims. Šios amino rūgšties klodai yra didžiausi mūsų raumenyse. Ir jie labai gerai žino sportuojantis, užsiimantis sporto, atsistatymo procesui, sumažinti uždegimą, skausmą, nuovargį po treniruotės. Tai jį gali naudoti ne tik tai produktą, ne tik tai sportuojantis, bet ir dirbantis fizinį darbą. Dabar toks tai yra periodas, taip, kai kam bus tai yra lakstymo, toks tai šventinis periodas, kažkokių darbų, kas dirba stovimą darbą, kas nuolatos didelį krūvį patiria, taip atsistatymo procesui. Taip pat tie žmonės, tas žmogus, tas vaikas, kuris patiria didžiulį ir protinį krūvį. Visiems tiems, kurie dirba protinį darbą, atsistatyti ilgai, trumpai atminčiai, paremti ją. Vaikučiams, kurie silpniau mokinasi, sunkiau įsidėmėti, susikaupti, prisiminti. Šito produktu susipažinau, kai mano vaikučiai buvo 3 metai ir buvo įtariamas autizmas. Tai kartu Glutamin Prime naudojom su Rekolu, kad padėti šitai vaiko sistemai. Dabar yra egzaminų metas, kažkam tai sesijų, semestrui, padidintas krūvis metų pabaigos, tokio stresinio kitąkart, nes nuolatos daug iššūkių, daug kažkokios veiklos, nuolatinės besikeičiančios, tai tada sunku susikoncentruoti, nurimti ir netgi prisiminti ir sisteminti informaciją. Tai Glutamin Prime mums į pagalbą. Artėja, prasideda ir ligų sezonas virusiukų, kuri žiemos, rudens, vėlyvaus periodo mums vis dėlto supa ta aplinka. Tai Glutamin Prime prisideda prie galingo detoksikanto glutationo sintezės. Tai yra natūraliai besigaminantis antioksidantas mūsų kepenyse ir jo poreikis išauga didžiuliu su amžiumi, esant stresui, esant ūmioms infekcijoms, lėtinėms infekcijoms, nes jo mažėja, kai yra stresas, amžius, tos lėtinės infekcijos. Ir padeda mūsų organizmą detoksikuoti, išvesti greitai tuos toksinus, o be to apsaugoti smegenis nuo kancerogeninių medžiagų poveikio. Taip pat Glutamin Prime šitas produktas, kurie patiria traumas, operacijas, žaizdų gijimui naudojamas yra, kad greičiau vyktų šitie procesai. Taip pat sudėtyje yra išskirtinė, ypatinga alfa-lipoinė rūgštis, riebalinė rūgštis, kuri yra labai svarbi, nes jinai tirpina toksinus, tiksliau suriša riebaluose tirpius ir vandenyse tirpius. Surišami yra šitie toksinai. Nėra nei kitos tokios medžiagos, kuri galėtų kartu ir surišti šitos toksinus. Nes kiti antioksidantai arba riebaluose, arba vandenyje suriša toksinus, tačiau alfa-lipoinė rūgštis, jinai dalyvauja ir medžiagų apykaitoje, ir ląstelių dauginimasi, ir imuninėje sistemoje. Galima sakyti, tai yra ir lėtina senėjimo procesus, nes padeda sumažinti uždegimą, laisvuosius radikalus, ir be to alfa-lipoinė rūgštis padeda ląstelių dauginimuisi per mitochondrijas. Tai yra mitochondrijų medžiagų apykaitos produktas. Jame, aišku, sudėtyje yra transfer faktoriai, jų yra nedidelis kiekis, apie 30 mg, tačiau taip pat prisideda, kad pasisavintų visos šitos medžiagos pilnai ir atlieka savo informacinę formulę.
pernešti informaciją nuo ląstelės prie ląstelės. Taip pat visa šita sudėtis tarnauja imuniteto ląstelėms, tos amino rūgštys, kad mūsų imuniteto ląstelės galėtų normaliai funkcionuoti. Jeigu transfer faktorius yra pernešimo faktorius tarp ląstelių, tai šitos amino rūgščių kompleksas ir glutaminas, L-acetilcisteinas yra energija mūsų imuniteto ląstelėm tam, kad jos galėtų funkcionuoti, tam, kad jos galėtų išsilaisvinti iš kaulų čiulpų ir galėtų laisvai judėti, vykti energetiniai procesai. Tai štai glutamin prime mes galime pridėti prie bet kurios schemos, prie bet kurio proceso. Jeigu šiaip naudojame, tai galima, čia parašyta yra, rekomenduoja gamintojas 4 kapsulės, galima ryte išnaudoti, galima vakare, galima po fizinio krūvio naudoti, galima visas 4 iškart, kas patiria didžiulį fizinį krūvį, galima netgi ir po 3-2 kartus naudoti, po fizinio krūvio ir einant nakčiai, atsistatymo procesui, kas patiria nuovargį. Taip, nes naktį vyksta procesai regeneraciniai atstatomieji. Tai labai kompleksinis produktas, kuris už tikrai subtilę kainą su savo sudėtim ir su savo tais tokiais rakčiukais, kaip atrakinti, prisidėti prie subtilių tokių procesų labai svarbių mūsų organizmui. Tai šiandien yra 2 už 1 kaina, tai nežinau, kas gali būti geriau šitos akcijos metu ir kartu prisidėti prie mūsų geresnės savijautos šiuo periodu.